Also, congratulate Nicola for the win, and a short comment about the game. Okay, first I want to congratulate to the players for the win, because they don't give up till the last second. We were down 10 points, but again, we came back in the game. This was totally offensive game. We won by offense. We had some problems again in pick and roll in defense. We controlled the boards, and again, some too much turnovers, 15 turnovers. So if you want to play good level basketball, we must to control these things. That's it. Valdemaras Chomičius šiandien grįžo į LKL, grįžo į naują komandą, Lietuvos Dzūkiją, sveikinam jūsų pergalę, trumpas komentaras apie rungtynes. Koks jausmas grįžus į Lietuvą? Kai Lietuvą visada buvo gerai sugrįžti, būna labai linksma gera, bet man gavosi taip, kad aš tiesiai praktiškai iš Lietuvo į varžybas ir man iš pat pradžių buvo sunku suprasti pačių žaidėjus, suprasti žaidimo stilių, bet užteko pirmų dviejų kelnių, kad truputį įeičiau aš į patį žaidimą ir paskiau, kad galėčiau kažką tai padėti žaidėjams. Labai ačiū jiems, kad pirmoji lygiai žaidėjai nepasimetė. Pasakysiu, kad kiekviena pastaba, kurią pasakai, jiems paaiškinė, jie draugiškai priema, be jokių pasipriešinimų, nereikia su jais ginčytis ir sako, kad padarysime viską iki galo. Treneris prieš varžybas papiešė kelius derinius, paaiškino, ant ko statysim žaidimą, viską, ir mes taip pat išėjome žaisti varžybas. Džiugu, kad pirmas pasirodymas Lietuvoje ir yra pirma pergalė, ir aš manau, kad vaikinai dirbs toliau, dirbs sunkiai ir turėtume matyti jauną, gražią Dzūkijos komandą. So, Alex, congratulate for the win. Thank you. And a short comment about the game. Well, it was an important game for us. I think in the first half we play not a good defense, and in the second half we improve a lot in this defense, and we find some inspiration in offense. So very, very happy for the win because the team is working very hard all week, and we deserve this win for sure. Kodėl nedemonstravo tokio žaidimo per pirmą rungtynių pusę, o viskas tai pasirodė per ketvirtąjį kelinį? Why don't play same in all game like you play in fourth quarter the team? It's difficult. Basketball is an emotional game, and sometimes happen like this. Today we find very good. We were in the right way in the last quarter. We move with the ball and we execute good. And when we play with good speed and with good execution, for sure our percentage increase a lot. Trumpa komentarą apie rungtynes. Atrodo, tais kėlinius tikrai neblogai žaidėm ir ypač trečiam kėlinį. Tikrai puolimas dominavo. Rasdom vis tų lengvų kelių į varžovų krepšį. Atrodė viskas gerai, nu, ketvirtas kelinys vėl pralaimėtas 12 taškų ir čia buvo ta esminė atkarpa, kur vadinkim, gavom tritaškius su pražanga, gavom nesportinę pražangą, leidom Dzūkijai grįžti rungtynės ir pajausti tą kvapą ir viskas, o atrodė galėjom kontroliuoti rungtynės iki pat galo dėje. Gal tiesiog jėgų pritrūko, mažai žmonių registruotų, Laurynai nepaėjo visiškai. Na, žinot, negalima dabar ieškoti čia pasiteisinimų, žmonių pritrūko, tie, kas buvo aikštelėje, tie turėjo atidirbti ir atidirbo. Taip sakau, ne pilnai visas rungtynės, bet tiek jie galėjo, tiek žaidė, bet galėjo, vėlgi sakau, ir galėjo, atrodo, prie minus vieno, Karlis gerą metimą iš pokrepšio metį apžaidė savo varžovą, į mes ir rungtynės pasikeičia, bet vėlgi tikrai nekaltinu Karlį, kad prametė metimą, tai čia yra normali situacija, susikūrė metimą, progą, neišnaudojom, bet manau, kad ne ten pralaimėtos rungtynės ketvirto kėlinio vidury, kai buvo, kaip sakau, atkarpa, tos nesportinės pražangos, tos pražangos ant tritaškio, jos, kaip sakau, išmušė iš vėžių ir tos esminės kelios klaidos gynybai, kur
buvom susitarę vienaip dengtis prieš Hernandesą, pradėjom daryti kitaip ir leidom jam lemiamų momentų vėlgi laikyti rungtynės savo rankas. Prieš Keitiną Reinhardtą gal turėjot kažkokį planą parengę? Manau, kad pradžioj tikrai neblogai sustabdėm, bet vėlgi vieną iš lemiamų tritaškių jisai įmetė. Pametėm tuo momentu, kur tokios svarbos rungtynės, kai taip arti vienas kito, jis reikia matyti lyderius, matyti metikus ir taip toliau. Bet šiaip, jeigu jį pakankamai neblogai sustabdėm, tai Hernandez to tikrai nesustabdė. Galim kalbėti apie psichologinės Dudas komandą. Ar yra tokių, ar jaučia tokių su Monaku sunkus mašas? Kaip jūs įsivaizduojat, jie dirba, visi mes dirbam kiekvieną dieną, po du kartų dienoj stengiamės pramušti tą ir toksai tas psichologinis tu ir tos pergalės reikia kaip oro. Kaip atrodo, kuo greičiau tą pasiekė, va čia gal ir yra ta problema, mes taip to norim ir normalu, kad tokioje aplinkoje prasideda jau pykčiai tarpusavį, nerimas, nervotumas, vadinkai gal ne pykčiai, prasideda toksai, nu, iššūkia ta bloga situacija, nes visi žaidėjai, kaip sakau, yra kovotai, jie nori laimėti lygiai taip pat, nu, tai ta situacija tikrai, kai esi be pergalių, tu jų nori ar labiau kiekvieną rungtynę. Kokia Arvidas sveikatos būklė? Arvido diagnozė prieš porą dienų buvo, kad jisai nesportuos 10-12 dienų, daro tam tikrus pratimus. Kapitonas, jisai mums yra svarbus, bet vėlgi tikrai negalim dabar pradėti sakyti, būtų Arvidas, būtume viską laimėję, bet nes su Arvidu lygiai taip pat, aišku, jis mums labai svarbus žmogus. Ir džiaugiuosi, kad Jonte Flowersas grįžo po traumos ir lygtai tikrai matom dabar tokį, kokį mes įtikėjomės matyti ir kokį tikimės matyti. Šiandien tas Karlas Limbomas neblogai sužaidė, bet vėlgi atrodo tada kiti šiandien prašiau. Tai mums reikia tų gerų rungtynių iš 6-7 žaidėjų, kad atsirastų tas pasitikėjimas pas visus. Paskutinis klausimas dėl baudos metimų. Būtumėt sumetę, gal būtumėt ištraukę, nemetė gerai dėlis baudų. Taip. 50% iki šio mačio. Šitas mačas visiškai tragiškas buvo, gal dirbom yra specialiai su jo, gal reikia susikoncentruotis to per treniruotės. Jis gerai metė per treniruotės ir šiaip čia yra, manau, psichologija yra tam tikri metimo niuansai, kur mes jam tikrai ir nuo suolo, jeigu matėt, treneris Urbonas vis reikia, kaip reikia ranką palikti, kad ir negriūti atgal, bet vėlgi, nu, niekam neįdomu, ar tokie įdomu, kiek dėlis baudas metė. So we start from you. Short comment about the game. We play a very hard fight. You know, we executed well. You know, as a team, I think the only thing that we executed was at the free throw line to win the game.